Na, įdomus dalykas apskritai, dėliojant, kas yra coachingas ir galbūt ir man pačiam, žinai, kažkada tai gal kokiais 2003 metais aš gal pirmą kartą išgirdau žodį tas, kas yra coachingas. Pasirodo, jis jau buvo taip apibrėžtas nuo 1995 metų oficialiai. Bet aš tada sužinojau tiesiog mokymuose, kada aš vedžiau vienus mokymus ir man vienas iš mokymų dalyvių, studentas, paklausė, ar aš visą laiką vedu mokymus coachingo stilių. Tada nutaisiau protingą veidą ir sakau, kaip kada. Ir tada bėgau pasižiūrėti į Google, kas yra coachingas, o ten ir atradau, kad vat, klausimų pagalba žmogui padedi suprasti tai, ko jisai dar nežino, atrasti to, ko jisai galbūt ieško, žinai. Tada pradėjau domėti, žinai. Tai vat, man coachingas ir buvo toksai, kuo daugiau klausimų, kad būtų galima atrasti atsakymus. Ir laikui bėgant tas truputėlį keitėsi, bet jisai keitėsi į tą turbūt nu, gilesnę pusę, kad truputėlį daryt kažką daugiau, būti su žmogum daugiau, santykį tvirtesnį sukurt, labiau domėtis, labiau išklausyti, išgirstą žmogų. Ir tada, kada tikrai įdomu, dėl to, kad tu įsiklausai, tada tu gali pateikti klausimą, kuris na, jam truputėlį labiau praveria na, kažkokį tai šydą. Įsitikinimus, jis tais įsitikinimais pradeda biškelį abejoti ir kas nuostabiausia, jisai randa kitus galbūt įsitikinimus arba kitas įžvalgas savo. Ir tada tokia, nu, toks labai fainas šokis vienas su kitu, tarsi, jeigu tai yra dviejų žmonių pokalbis, jie tada tarsi tam tikroj muzikoje savo erdvėje užsidarę, vienas pasakoja tai, kas yra jam svarbu arba kas yra neramu, kitas klauso ir bando paklausti kažko, kas jam atrodo tuo metu įdomu. Ir dažniausiai būna taip, kad jis paklausia to, ko tas žmogus savęs nedrįsta paklaus pats. Ir kai klausimą išgirsti, jis pradeda atsakyti ir atsakydamas randa dar naujų kažkokių tai paieškojimo kelių. Va, ten tas smagumas, kada žmogaus akis, wow, va, supratau tą, atradau tą. Kitą kartą jis išeina dirbti, ne be coachingo sesijos metu, bet po coachingo sesijos. Kada jis išeina dirbti su savim, tai trunka galbūt dieną, savaitę, mėnesį. Ir po to, sako, žinai, praėjau šiek tiek laiko, dar pagalvojau, dar kažką atradau. Dar kažkas tai faina, nauja idėja kažkokia tai kilo. Iš kitos pusės atsirado drąsos kažką tai daryti, žinai. Tu supranti, kad, ta prasme, tu tiesiog domėdamasis padedi žmogui augti. O mes tą norim turbūt, nes kiekvienas norim augti ir tas yra svarbu. Bet turbūt neužtenka žinoti tik tai kažkiek klausimų ir tada jau gali būti koučeriu. Nu, vat, ko reikia, norim būti koučeriu ir to užsiimti iš principų. Savybių reikia, ar galima visko išmokti? Žinai, aš galvoju, kad jeigu žmogus tikrai žino, ko jisai nori, jisai visą laiką ras kelius, kaip tą pasiekti. Lygiai taip pat ir koučingė. Tu koučingė gali pradėti nuo to, kad tu turi žinoti tam tikrus klausimus. Struktūrą galbūt klausimų, arba kada kokius klausimus pateikti. Kitaip sakant, tu turi išmanyti vieną kitą coachingo techniką, nu, kuri yra aprašytas kitų specialistų, daug kartų išbandyta, parodyta, kaip veikia ir taip toliau. Gal nuo to prasideda viskas, bet iš principo turbūt svarbiausi dalykai yra mokėjimas būti tvirtam santykė su žmogum. Susitapatinti su jų, priimti į tokį, koks jisai yra. Ne vertinti, ne teisti kažką tai, bet tiesiog parodyti jam, kad tu juo pilnai pasitiki ir tą pasitikėjimą išreikšti to, kad tu jo gerai klausai. Ir tuo pačiu moki pateikti klausimą, kuris galbūt jam yra tuo metu svarbiausias. Tai, bet čia yra turbūt tas kitas lygmuo. Aš nežinau, kiek jų dar tikrai yra. Šiandien dienai man tiesiog turėti coachingo technikas ir žinot klausimus nebeužtenka. Žinai, man svarbu yra pabūti su juo giliau, kartais paprovokuot, kartais leisti jam pafilosofuot, pasvajot ir jeigu tikrai reikalinga, paklaus to, kas jį galbūt išjudintų, žengt kažkokį tai žingsnį į priekį. Galbūt kitą kartą ir atgal, bet svarbu, kad jis nebūtų toj pačioj vietoj, jeigu jisai nori kažkur papult kitur. Nes, nu, tiesiog dažnai žmogus žino, ką jis tai turėtų daryti, bet nesiryšta. Kito atveju jisai kaip ir pasiruošęs kažką daryti, bet nežino, ką daryti. Nu, nu, va, tai yra dalykai, kuriuos padeda coachingas išjudinti. Coachingas iš principo yra apie pokyčius, bet tie pokyčiai gali būti sunkiai priimami tuo metu, kada tai būna daroma per prievartą. Bet kuo tu daugiau supranti savęs, tuo lengviau pokytį padaryti, tuo lengviau daryti tą žingsnį, o kai tą žingsnį darai žinodamas, kas gali būti arba ką tu gali atrast, ką gali prarast, nu, tu lengviau priimi sprendimą. Imi, žengi. Kartais tai būna žengimas į nekomforto būseną arba žengimas iš komforto būsenos,
bet ten tu pradedi kažką atrast. Bet ne tą banalų dalyką, kad tai, kaip man pasiekti ten, tarkim, milijoną. Klausimas, ar tau jo reikia? Kaip man pasiekti ten užlipti karjeros laipteliais? Bet klausimas, ar tau būtent to reikia? Nes sakant, tu susirandi, dėl ko tu darai tai, ką tu darai, dėl ko tu apskritai nu, turėtum kažką daryti. Nu, toks giluminis atsakymas. Ir kai jis atrandamas, tai yra vieta, nuo ko tu gali atsispirti. Ir sakau, ir matęs žmonių, kurie atsispiria, pasiekia daug, bet matęs daug, kurie šneka, kurie kalba. Galbūt jam tuo metu tik tai to reikia ir ateina momentas, kada jis ir išjuda. Tai, bet tam reikia būti su žmogum santykiai ir labai atviram, tvirtam santykiai, tam turi būti pasitikėjimas tiek iš vienos, tiek iš kitos pusės. Yra tokia dažnai galbūt mėgstama sąvoka, ypač mokslė, motivacija. Pats rašėjai apie motivaciją neseniai ir vėl grįžtant prie coachingo, ar tai irgi viena iš priemonių didinti motivaciją, gal atvirkščiai kalbaina apie įkvėpimą. Kaip tie dalykai su motivacija, su žmonėm, kurie galvoja, kad yra nemotyvuoti coachingu ir kas tavo nuomonė tą motivaciją arba įkvėpimą gali žmonėms padidinti, pakelti. Okay. Žinai, čia man turbūt labai ir asociuojasi su ta knyga, žinai, pradėk nuo kodėl, nuo klausimo kodėl. Motyvacija ir įkvėpimas mano atveju arba mano nuomonė turbūt yra du skirtingi dalykai. Motyvacija tai yra, kas tave galbūt judintų kažką tai daryti, bet įkvėpimas ir yra atsakymas, dėl ko tu tai darai. Ir kiekvienas jų turim skirtingus, vieną motyvuoja pinigai, bet turbūt tu įkvėpimo šaltinis yra kažkoks tai kitas. Įkvėpimo šaltinis gali būti tavo aplinka, tavo šeima, tavo vaikai. Pinigai tai nu, jo, kažkoks rezultatas viso to dalyko. Ir aš manau, kad kiekvienas žmogus yra atitinkamai motyvuotas. Bet jis motyvuotas tiek, kiek nori ką pasiekti. Jeigu jo tikslai yra mažai, jis mažai bus motyvuotas. Jeigu jo norai, svajonės yra didelės, kitą kartą juokingos kitiems, atitinkamai bus ir motyvuotas. Aš bent tuo tikiu, tarasme, kad kuo didesnius tu tikslus turi, kuo didesnės yra tavo svajonės, tuo tu rasi daugiau motivatorių. Motivatorius gali būti tavo komanda, motivatorius gali būti tavo, nu, tavo aplinka, su kuo tu tai darai. Motivatorius gali būti tiesiog tavo noras būti geresniu žmogum, negu tu buvai vakar. Tu gali save lyginti visą laiką, žinai, koks aš esu šiandien, ar aš esu geresnis už tą žmogų, kuriuo aš buvau vakar. Tai aš manau, kad motivacijos kiekvienas turi tiek, kiek reikia. Įkvėpimo, man atrodo, įkvėpimo žmogus ieško. Motyvacija, jisai su motyvacija, jisai būna, tarsi kitokio atveju jis, nu, jis nedarytų apskritai nieko, bet va, sunku įsivaizduoti žmogų, nu, kuris sako, aš neturiu motyvacijos, aš tada klausiu, o tu ryte gali išgulėti visą dieną? Sako, galiu, sakau, man atrodo, kad negali, kaip minimum į toletą nueisi. Ir motyvacijos yra pakankamai, kai labai kažkas tai užspaudžia, žinai, tai motyvacijos jisai turi, bet jeigu jis neturi įkvėpimo, ką tą dieną daryti, jis tada turbūt leis savo patingėti, leis savo spaust snūz mygtuką ir nesikelt. Galbūt dėl to, kad nėra įkvėpimo, ką tą dieną daryti. Bet žmogus, kuris turi daug įkvėpimo, jis nori nuveikti tą dieną labai daug. Jisai kelsis, jisai darys, jisai žengs žingsnį, darys žingsnį, galbūt nepatogų jam šiandien, bet žinodamas, kad tik tai, kas yra nepatogų šiandien, nuves prie to norimo rezultato. Tai vat jį atrast, reikia tam skirt laiko. Reikia pabūti su savim, reikia būti drąsiam. Reikia išdrįst būti drąsiam galų gale. Tuo, man atrodo, įkvėpimas yra daug svarbiau negu motyvacija.